Kai kas norėtų Amazonijos žemę paversti anonimišką, be vaikų ir nevaisingą, lengvai išnaudojama, pasakė popiežius Pranciškus susitikime su Peru Amazonijos tautų atstovais Pasadre institute Puerto Maldonade. Amazonija, kurioje vyksta neprilygstamas planetos gyvybės vešlumo sprogimas, šiandien kenčia nuo darbo, sekso ir ekonomikos vergystės, sakė popiežius. Šventasis tėvas meldė neleisti normalizuoti smurto prieš moteris, argumentuojant maskulistinės kultūros nenorų pripažinti moters svarbaus vaidmens visuomenėje. Kalbėdamas apie tik vartojimo siekiančią kultūrą, popiežius sakė, kad Amazonijos žemė, miškai ir upės išnaudojami kiek tik įmanoma. Šykštumo, pinigo ir valdžios stabai sugadina žmonės ir institucijas. Popiežius prašė neprarasti vilties, kurti sąjūdžius ir bendruomenės, kurios kovotų su šiomis negandomis, iškeldamas Jėzų savo gyvenimo ir veiklos centre.